Labas rytas, draugai. Šiandien jau gražesnis rytas. Gyvūnija buvo aplink mane. Abuka, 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 abuka. Šiaip jos žiauriai drąsios. Ateina kartais prie palapinės paknaipstyt, pasižiūrėt, kas čia per raudona. Ir šiandien jo, važiuojam, startuojam su mūsų hippie trailu. Ne hippie, bet hippie. Viskas paruošta, GoPro laikiklis ant kuprinės. Ne ant kuprinės, o ant krūtinės, kad būtų patogiau. Jo, saulė valenda, super, biškį apdžiavins mane, nes batai šlapoki. Ir pradėsim mūsų 78 km trailą per nacionalinį parką. Viskas, baikas suruoštas, dar du dviratininkai va prisijungė. Irgi sakė, varys per visą treilą. Tai irgi nežino, kiek užtruks. Sakau, aš irgi neįsivaizduoju. O prieš pusvalanduką išvažiavo dar vienas vyrukas su elektriniu dviračiu. Tai jam turbūt bus paprasčiau. Bet lyginant, kiek jisai apsikrovęs, turbūt labai mažai. Tai gal kokį mažą ratuką padarys ir grįš. Nu, ką tu čia kapstai? Ką tu čia kapstai? Nu, biškį pasivėlinau, be 15:10, pradedam minimo. Bus įdomu, kaip čia seksis. Dar po tos parelės dar 3 žmonės įvažiavo į taką, bet visi buvo su elektriniais dviračiais. Tai kol kas aš ir tą porelę su normaliais dviračiais. Žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Bet fainai, fainai. Šiaip aš nemėgstu gravel takų, žvyrkelių įvažiuot. Bet tokiais treilais tai man visai įdomu. Tuo pačiu, kai žinai, kad pravažiavęs šitą išoksi toliau savo maršrutą, o ne šiaip, kad turėsi grįžti. Tai tas motyvuoja. Nu, kol kas smagiai važiuojasi. 3 kilometrai. Aišku, čia dar tik pradžia. Tai dabar teoriškai šitie 20 kilometrų turėtų būti tokie pakankamai lengviau, paskui jau jo. Ilgai viršų. Tai matysim, kaip seksis. Bet kol kas tai fainiai. Gražus toksai trailas, džiunglės aplinkui. Dar vandenynas apašoniai. Vaizdai žiūgina, tai jo, fainai, fainai. Nesvarbu dviračio ir pastatė praeiti. Scottish Beach picnic area. Va, galima paužkandžiaut. Bet mes važiuojam toliau. Piknikausim vėliau. Okay.
Nu ką, trumpas pitstopas. Biškiai atsikalotojau. Net kamera kažko pastrigo. Tai nežinau. Kol kas nelabai veikia. Ką čia rašo? Last chance for internet access. Nežinau, man čia nelabai rodo interneto. Iki starto, matau, rašo 2,5 valandos. Kokai hai. Iš kur pradėjau. O dabar yra 11.24. Tai gaunasi, kad aš kiek 9. Apie 1,5 valandos. Tai valandą greičiau. Jo, bet šiaip nėra lengva. Kartais tikrai reikia papuškuoti. Ką, biškai atsigiriam. Judam toliau. Toliau nebus lengviau. Tikrai. Faina šitą atkarpą palį vandenyną. Nėra labai sudėtinga. Nu, aš čia kalbu gal iš tos pusės, jeigu pėstute eičiau. Tai šiaip jo, tokia vaizdinga. Paskui, kai ulysiu į mišką, į kalną, tai jau nebus turbūt taip lengva. Nu, su mano dviračiu kiam 5 kg, tai čia visur truputį biški iššūkiai. Ant tų akmenų kalatotis. Jau keletą dviratininkų prasilenkiam. Tai labai lengvai užsidėję bagažiuko. Kol kas panašu, kad mano dviratis sunkiausias šiandien čionais. Oras tai pasaka. Priešingybė vakar dienai. Nu ką, tuoj privažiuosiu hippie hatą. Pirmąją hatą šitam treilį. Turbūt viena ir populiariausių. Aš taip įsivaizduoju. O, kaip čia. Hippie shelter, tai čia pavėsinė. Wow, čia kaip fainai. Wow. Looks awesome. Ką čia rašo? Nuo čia iki čia. Ir dabar po truputį palei upę važiuosim ir tada prasidės kilimas. Dar truputį bus patiesumai. Paskui jau prasidės altitudė. Kiek čia užtrukau ir kiek pastate žmogus turėtų užtrukti. Dabar yra 12.04. Tai lygiai 3 valandas jau. O ką rašo čianais, iki hippie hut yra 5 valandos. 16 km. Pas mane yra 15.5. Na jo, kartais būna, jeigu tu važiuoji per lėtai, mano speedometras būna neskaičiuoja. Nu, bet čia nedidelė paklaida. 5 valandos aš susisukau su 3, neblogai. Dar iki Levis hato 2,5 valandos, tai sakykime 1,5 valandos šitą kryptimį. Tada prasidės kilimas. You're really light. Yeah, well, yeah. I love you a lot. You will go all the way? Yeah. Yeah. All track? You're planning to go all track? No, we've come through the whole track. Ah! Yeah. Yeah, it's good. You're gonna love it. It will be quite steep. I mean, the hills are rideable, but it'll be slow. But you don't have any suspension, yeah? No. That'll be fun. No, certainly. No suspension. Are you doing all of New Zealand? Yeah. Wow. That's crazy. So
this long hill, not really steep, just long. It's long. Are you doing the whole of the Heavy Trail? I'm planning to do. I started 3 hours ago from the camp. Nice. So okay. For you, so how for. Will you no idea. Not. I'm not counting. It's good. There's lots of huts, so you just get as far as you can. Yeah, I have a tent, so no problem. Yeah, it looks heavy. Yeah, 45 around. Wow. With bike. Panašu, kad čia daugiau dviratininkų negu pėstute žmonių. Jo, visi lengvi. How long it took for you from the other side to come here? Today we came from Saxon. Yeah. We left there at like 7:30. But I'm going that way. It's like. Ah, so going up. Yeah. So you'll be going. We were coming down. Yeah, yeah. So you started from other side, right? Oh, yeah. We started. So basically 2 days. 2 days. Yeah, we started yesterday morning at. Yes. Okay. The brown hut. Yeah, Brown had the first one. Yeah, so we rode from Brown to Saxon yesterday. Okay. Yeah. So yeah, 2 hours for you and you will done. Sweet. Yeah, for me 3 hours, so for you I guess 2 hours. Yeah, okay, yeah. Mano užkandukas. Dvyliktais metais pastatyta. Fainai. Suliukai, duinės, pečiukas, netgi rūbų džiovyklės. Apie kaip pagalvoti apie viską. Wow, fainai, tikrai. Dujos yra. Ir gultai. Nu, fainai. Liuks. Nu, man iš čia nieko nereikia. Važiuoju toliau. Nes dar tik pirmą dienos, tai greit pietus pavalgau. See ya. Turiu graikiško jogurto. Biškį užkandukų. Pasitaškė dviratukas. Nu, bet čia kitaip nebus. Ta kompanija sakė, pradėjo minti vakar 7:30 ryte. Permiegojo chatoj. Nu, minė visą dieną. Saxon. Man iki jos. Nu, yra biški kelio. Ir va dabar, va. Čia jis atsidūrė. Tai jiems dar liko porą valandų to treilų pravažiuoti ir bus pabaigę. Per 2 dienas. Dar net mažiau. Nu jo, jeigu jie vakar ryte pradėjo ir jie kilo į kalną, paskui dar nuo kurio aš leisiuosi. Tai realiai, jo, jiems čia 1.5 dienos tik tais. Tai turėčiau kaip rytoj vakare pabaigti treilą. Dabar iki šelterio Leviso keliausim. 2.5. Turbūt bus man 1.5 valandos ir vat būtų gerai pasiekti paskui tą James McKay hut. Nors čia rašo Levis Shelter, kas reiškia, kad nu, nėra trobelės, yra tik tais tokia pastogė. Bet čia rašo Levis hut. Tai vat įdomu, kaip yra iš tiesų. Nu jo, paskui va iki to Jameso. Tai būtų gerai iki jo užkilti šiandien. Ten permiegoti ir tada rytoj anksti atsikelti ir pasibaigti čionais viršūnį ir tada jau vienas downhillas toks ilgesnis ir pabaiga. Tai žiūrėsim, ar čia spėsim šiandien tą pasiekti. Hebra, kai visiškai lengvai užsikrovė, tai kaip supratau jo, tik tai jis pasiėmė miegmaišiuką ir maisto. Truputis ir viskas. Na jo, čia kompanijoje važiuojant, tai žinai, kad gausi va nakvynę trobeliai. Tai nelabai čia kažko reikia imti.
viskas apsitaškė. O, paukštukas, paukštukas. Šitie žiauri faini. Jiems patinka dėmesys ir patinka žmonės. Faini, faini. Net būna, kad su tavim važiuoja, tu ten į įkalnę mini, jisai šalia skrenda irgi. Arba paskrenda, palaukia tavęs, paskui vėl paskrenda, vėl toliau palaukia. Gerai, šaunuoli, reikia man minti. Tikrų tikriausias džiunglės. Indonezijai nevažiavau, per tokias džiunglės kaip čianai Zelandijoje. Dabar kol palei upę važiuoju, tai pakankamai ties ir lygų. Akmenų labai nedaug yra dar. Tas irgi mažiau kratymosi. Tai dabar per visas tas, kiek čia, 3,5-4 valandas. Tai jo, ta pati porelė. Su truputį daugiau daiktų ant dviračio, toliau važiuoja mano kryptimi ir dar abiejomis kryptimis prasilinkiau turbūt bendrai kokie 10 dviratininkų, kurie buvo tiesiog su kalnų dviračiais ir vienu tašiuku ant rėmų. Tai jo, matomai čia tikrai populiaru. Ir gal dabar biški logiška, dėl ko man čia nukritęs supjaustytas. Dėl ko leidžia tik tais iki rugsėjo pirmos dienos dviratininkam. O paskui jau spalį, lapkritį, gruodį, kada jau pavasaris, vasara. Nu, ką paukštuk. Bėgam, bėgam, bėgam. Judinam. Run, forest, run! Run, forest! Run, forest, run! O, tie paukščiai. Gal ir visai logiška, kodėl neleidžiau to šiltojo sezono, populiariojo sezono turistinio. Nes čia turbūt labai daug šiaip žmonių vaikšto. Ir jau truputį pavojinga. Tiek dviratininkam, tiek pėstiesiam šiandien su kuprinė. Nes ir į patį mane vos porą kartų gerai neįsimūrino parlėkęs nuo kalno baikeris, tai tas pats būtų ir pėstiesiam su kuprinė. Turbūt variduoda tik tais šitą šaltesnį sezoną leidimą dviratininkam mint. Kadangi šitas trekas populiarus ir prižiūrimas, visą laiką galvoju, kaip prižiūri tos maršrutus per mišką vis tiek. Nu, čia yra reikalų daug kilometrų. Tai atsakymas kaip ir va čia. Važiuoja ir kapsto, ko nereikia ir ko reikia. Ir padaro va tą tokį pravažiavimą. Čia dar kitas uždengtas. Jo. Nu dabar kaip jau ir biškai aiškiau. Nes galvoju, jeigu čia nais tiesiog žmonės eina ir kažką tvarko, tai kiek čia reiktos darbo jėgos. Bet jo, viskas truputį modernizuota labiau.
kiek čia užtrukau ir kiek rašė. Užtrukau 1:10, o rašė 2:30. O, paukštukas atsakė mane. Atsargiai, dideli unguriai buvo įkandę žmonėms šitoje upėje. Atsargiai maudykitės. Nu geras. Fainai. Stumdamos durys. Ne, nestumdamos. O. Super. Štai va tokį vaizdą turi. Neblogai. Neblogai. Nu ką, tada nesnaudžiam ir judam toliau. Čia nice. Dabar jau prasidės kilimas į kalnę. Vat bus įdomu. Rašo, kad čia 12 km kaip ir 3,5 valandos. Nuo Levis hato iki Jameso. Tai labai norėčiau tą pasiekti. Ar spėsim? Dienos šviesoj, nežinau, turim 15:03. Tai maksimaliai 3 valandos. 2:30 būtų idealu. Kalbu, kiek čia dienos šviesos beliko. Bet šiandien giedra, lyginant su vakar, tai gal dar 3 valandos dar. Išpeštume 5:05. Bet jau 5:05 bus tikrai labai tamsu. Ypatingai miške. Nu, bandu blėkt. Šiaip kilimas visai malonus toksai. Maniau bus tačiau, bet galvas toksai visai po truputį, mažiau akmenų. Tai sakyčiau, gal net takas labiau pritaikytas dviratininkams negu pėstiesiems, nes šiaip tikrai gerai padaryta. Dar sutikau kelis žmonės su kuprinėm. Tai vieni sakė, jau trečia diena eina, bet jie pradėjo nuo tos pusės, į kurią aš važiuoju. Tai rytoj pabaigsiu savo maršrutą. Nu jo, tai iš tiesų kaip ir rašė ant lentelės. 4-5 dienos. Pestute. Bet jeigu taip ir toliau, tai nebus čia problemų šiandien pasiekti man tą hatą ir ten kažkur permiegot. Ir tada rytoj anksčiau truputį atsikėlus, manau, pavyks vakar ir užbaigti šitą maršrutėlį. Spidometras nepagauna GPS'o, tai nerodo greičio, to pačiu ir kilometražo numinto. Būčianais per gūdus miškelis kalnai, kad taip yra. Kartais įsijungia va. Kartais rodo greitį, kartais sustoja. Per daug čia turbūt trikdžių, sunku pasakyti. Tai žodžiu, dabar kilometrais neorientuojusi kiek iki hato, o valandomis. Tai dabar aš jau minau apie 1:30. Aš manau, mano valandas bėgė, pasieks jau hato. Aš tai galvoju. Bet šiaip jo, turiu pagirti nacionalinį parką, kad takas tikrai dviračiams įveikiamas. Jeigu aš su savo kempinkiais kilais minu ir jau nuzulintom padangom sugebu, tai jau kažkoksai paprastesnis kalnų dviratis su geresniu gripu ant padango, tai tikrai čia pramintų. O šiaip šita atkarpa mane labiausiai ir gazdino, nes šita tokia ilgiausia ir stačiausia įkalnė. Tai matau, kad susitvarkysiu tikrai.
Woo-hoo. Hey. Yeah. Nu, ką turim? 2:20. Neblogai. Nice. Gerai, tai yra toks apušvaris. Čia žiūriu, galima nusimest palapinių skirtą. Palapinių zoną. Chatas tai pilna žmonių. Visi ten rėkvoje kortom žaidžia. Nu, hebra atėjo, palisėtai užkopė, tai dabar ilsisim. Jo, čia yra tų zonų palapiniai. Ir čia nais. Bet aš kažkaip galvoju, kad nestatysiu palapinės, nelabai man čia nais apsimoka dėl šitos nakties. O šitoj pašiūrėj nusimėsiu kilimėlį su mėgmaišiu ir viskas. Nu, čia pakankamai švaru, išsitiesiu kilimėlį, mėgmaišiuką. Drėgmės nebus ir viskas. Ir išmėgosiu, manau. Tai ką, varau tada į chatą. Ten visi valyt gaminasi, puodai verda, kaista, tai aš irgi, manau, prisijungsiu. Na, aišku, visą laiką viskas užrasoja, nes čia šilta. Čia viena hebrytė, ten kita hebrytė, čia party stalas. Čia šeimininis stalas, o čia mano makarai verda. Pusę pakelio supyliau, kadangi nežinojau, kiek truks kelionė šitą per mišką, tai supratau, kad 2 dienas, šiandien ir rytoj. Tai rytojus pusryčiams bandysiu įsivirti pusę, kitą. Turiu sūrio. Oi. Turiu sūrio, tai bus labai gerai. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dujinius. Pusė iš jų dirba dabar. Kai tai jau prieš kiek čia valandėlę buvo dar daugiau žmonių. Jo, šiaip bizdekas. Turbūt jau visi gultus nuėjo čilinti. Bet dar anksti yra. Dar net 6 nėra. Tai ką ten eit gult dar. Pavakarot geriau. Paėmiau tas gumas, kurios sutempiu savo krepšį. Tai nuo vieno šono sutempiu iki kito. Skibnu striukę, pirštinės, kojinės, rankšluostį. Žodžiu, per naktelę viskas išdžius. Laužiukas neblogai čia. Šildo. Super. Nu, dar asoja. Bet noriu pasidžiau, kad su sūriuku pabaigti mano makaronai. Neturiu, kadangi įrankius turiu, bet neturiu nei puoduko, nei lėkštės. Čia irgi nėra. Tai tiesiai iš puodo valgysim. Dar skaniau. Tai, pažiūrėkim, kas čia mūsų laukia. Tai vat, pasiekėm Jameso trobelę. Tai dabar laukia iki Saksono. 3 valandas, tai bus 2. Nu, aš jau pagal savo laiką čia skaičiuoju. Tada iki Gaulando 1,5 tai bus 1 valanda. Tada iki Perio bus 2, tai iš tiesų kokia 1 arba gera 1 valanda. Ir tada nuo Perio iki pabaigos 5 valandos, bet iš tiesų bus turbūt kokias 3 valandos. Tai viską sudėjus turėčiau rytoj su šviesa pasiekti kempingą. Ir viskas.
Tai dabar čia taip lengvai pasileis, pakilsim ir tada stipresnis leidimasis. Reikia susižiūrėti stabdžius. Jo, ką, pavalgiau, maisto neužteko. Varau plauti indus, puodus ir varau montuoti vlogą. Susitiksime rytoj ir jo, dabar kadangi jau antrą dieną neturi internetą, reikės sukelti vlogus rytais ir vakarais, kol vėl pasivysiu į liškumą. Rytoj bus užbaigtas. Čiau, šaika. Iki.